Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Norėtųsi pradėti poetui Justino Marcinkevičiaus žodžiais, tarsi skirtais mokytojui. Tai nuo jūsų čia taip šilta. Nuo žodžio šitai pasakyto. Nuo pagalvojimo balsu. Turbūt ne dėl savęs esu. Esu turbūt dėl ko nors kito. Sveikinimo žodį kviečiame tarti Jos Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentę Dalia Grybauskaitė. Rugsėjo pirmoji yra visiems labai brangi šventė, visi užaugome, visi lankėme mokyklą. Ir turbūt kiekvienam likimas lėmė turėti savo mokytoją artimiausią, brangiausią. Ir nuo jo labai daug priklauso, ne tik nuo šeimos, bet ir nuo mokytojo, kuo mes užaugsime, kuo tapsime. Todėl šiandien mokytojai yra be galo svarbus. Ir ši diena yra tikrai džiaugsmo diena. Aš džiaugiuosi, kad ši diena šiandien ir šiemet sutampa ir su jūsų mokyklos džiaugsmo diena ir toro skaitimo diena. Taigi tai yra keliaguba šventė mums visiems. Šiandien aš pas jūs todėl, kad jūsų mokykla yra daugiatautė. Kad jūsų mokykla viena geriausių Vilniuje ir Lietuvoje. Kad jūsų mokykla taip sugeba gražiai dainuoti, taip sugeba gražiai švęsti visas šventes. Todėl labai svarbu, kad vaikai, kurie šiandien taip gražiai dainavo, prisimintų jūs geriausiai. Kad jie gyvenime žinotų, kad tai jūs, tie, kurie investavote, kurie padėjote jiems suprasti pasaulį, suprasti mokyklą, suprasti juos pačius. O svarbiausia, susirasti draugų ir žinoti, kad ta pagalba ir parama ir draugai bus jais visą gyvenimą. Nes tai, ką randame mokykloje, turbūt gyvenime nerasime nieko. Todėl džiaugiuosi ir gerbiu tai, ką daro jūsų mokykla. Džiaugiuosi jūsų vaikais ir tuo, kad jie būtent tikrieji Lietuvos patriotai ir piliečiai, kuriuos auginate jūs, mokytojai. Todėl aš prisidedu prie visų jų. Su padėka jums, brangūs mokytojai. Viskas. Taip kaip pavyzdį mes galim sumontuoti radijo imtuvą.
buvo, tai būtų parodyti, bet tai trumpa tokia apžvalga. Daug visokių inovacijų, turim galimybę jas atnaujinti, kad vaikai tikrai suprastų, kad tam tikrai... Kroninis mikroskopas, mums labai patogu, galiu iš karto visai klasei iš karto rodyti vaizdą. Kokia šia klasė? Vaikai, kas yra šiandien. Viską apžiūrėjom, kas tik jiems įdomu. Gerai? Labai daug technikos, gerai?